Labas rytas. Arba jau galima sakyti labą dieną, bet 10 minučių 12 valandų. Šiandien birželio 11 diena. Sekmadienis. Vėl randuosi šaudykloj po treniruotės. Kai visada, tai yra mano gyvenimo būdas, o treniruotis reikia. Trumpai apie tiek, jeigu kas peržiūrėt pirmą video, matau, yra patenkintų, yra nepatenkintų komentarų, tai yra kiekvieno nuomonė asmeninė. Jeigu darau kažką tokio, tai darau tiem, kam patinka, o ne tiem, kam nepatinka. Nes visi mes esam žmonės, visi klystam ir gavo šiaip gerus, blogus komentarus, tai yra normalu, nes kiekvieno nuomonė yra svarbi ir ją reikia diskutuoti ne susirašinėjant žinutėm, o tiesiog susėst vienas priešais kitą ir pabandyti padiskutuoto klausimu. Tai tiek norėjau pasakyti. Jokio įžeidimo nėra. Darysiu tai, ką darau. Šiandien pabandysiu apžvelgti, kas įvyko būtent birželio 10 dieną, tai yra vakar diena. Tai pirmas iš gerų dalykų, tai yra patvirtinto oficialiai, ko visi laukiam, kad prasidėjo kontrpuolimas. Tai patvirtino pats prezidentas Zelenskis. Aišku, jis gal buvo išprovokuotas to nelemto, nelaimingo įvykio, kad buvo sustabdyta vakarietiška šarvuota technika. Ir viskas, manau, tiek gerų žinių. Blogos žinios yra tai, kad vėl buvo vykdyta oro ataka. Tai yra raketomis Iskander, kurios buvo paleistas iš oro paleidimo mechanizmų, tai yra iš lėktuvų. Buvo apšaudyta Odesos ir Charkovos rytis, o tiksliau Charkovos rytį Poltavos, jo, Poltavos strateginis aerodromas. Ten nežinom kokios pasiekmės, bet liktai raketos pasiekė savo taikinius. Realiai buvo numuštos iš 8 paleistų bendroj sumoje raketų 8, iš 8 paleistų raketų 2. Aišku, 3 paleistos buvo į Odesos kryptį, tai tenai numušta viena raketa. Dvi tiksliau buvo sunaikintos raketos, viena pataikė į taikinį. Viso paleista buvo 35 šahedai. Šahedai buvo leisti iš Azovo jūros ekvatorijos, kažkur tai pakrantėje, iš tos pakrantės ir judėjo Ukrainos link. Buvo paleisti 35 šahedai, tai reiškia, dirbo eilinį kartą 7 paleidimo įrenginiai. Tai iš to galima spręsti, kad rusai turi tik 7 šahedo paleidimo įrenginius, kadangi serija būna tokia 35, 60 arba 70. 60, kada būna šahedų, galima daryti išvadą, kad ne visi šahedai deskrenda iki čianai, už tai mes turim 60 šahedų oro ataką. Tai iš to galima irgi daryti išvadą, kad jie gali tik tai ešalonuoti oro ataką, tokiais būdais paleidę 35. Aišku, jų resursai neaiškus kokie yra, kiek jie atsivežia dabar turi, kiek jų išsaugo, bet kai matom, rado silpną vietą oro gynyboje. Kijevas nepraėjo, nes Kijevas realiai naikino viską 90, virš 90%, tiek raketas, tiek šahedus. Arčiau fronto linijos arba gilumoj turim, ukrainiečiai turi silpną vietą, tai yra būtent oro gynyba. Ir manau, kad čia būtent artėjantis Ramšteinas irgi šitą dalyką koreguos, gelbės kaip padėt ukrainiečiams, kad apsaugot jų visą oro erdvę. Tai čia turbūt bus ir F-16, apie kuriuos kalbama, taip pat sistemos Patriot ir visos kitos, kurios gali padėti apsaugot nasamai, apsaugot oro erdvę. Bet čia matysim būtent per Ramšteino susitikimą. Kodėl F-16? F-16 gali taikinius sekti jau pradėt būtent iš toliau ir tokiu būdu juos perimti. Tai manau, kad šahedam bus visiškas galas, raketom negaliu atsakyti, kaip tai atrodys, nes kol kas apie tai mažai informacijos yra. Bet svarbiausia, kad reikia pagelbėt, kaip nors apsaugoti jų oro erdvę. Kas toliau įvyko fronto linijoje, tai mes turim, kai matom tą kontrpuolimą, tai yra aktyviai Zaporižės kryptimi vyksta parengiamieji, kaip sakykime, darbai. Bachmuto kryptis kontrpuolimą daro, lygiai taip pat juda.
ten gal silpniau, bet ten yra tikrai labai stiprus, vyksta stiprus mūšiai, žiaurus mūšiai dėl aukštumų, kaip jis reiškia, bando padaryti operatyvinį apsupimą. Tai man toks žodis operatyvinis apsupimas iš vis yra pirmą kartą girdimas, ta prasme, tokia santrų, toks išsireiškimas, kas yra operatyvinis, kas yra, jie labai paprastai išsireiškia, kada kontroliuojama aukštumas, tada yra operatyvinis apsupimas, bet ką žinau, su kuo besikalbam, visi tą patį sako, nu, keistai atrodo, bet čia yra kaip yra, tegul sakom, kad yra operatyvinis, ruošimas operatyvinis apsupimas. Aišku, jeigu turi artileriją, tai tau tos aukštumas nieko neduoda. Tu vis tiek šaudai artileriją netiesioginė ugnimi. Tai toks aukštumų kontroliavimas galbūt yra gerai, kad tu gali tiesioginė ugnimi dengti priešą žemumoje. Tai vat, vienintelis didelis pliusas yra būtent kontroliuoti aukštumą. Bet jeigu tu turi žvalgybinį informaciją, sugebi operatyviai valdyti, perduoti informaciją artileristams, tai tas klausimas aukštumų kontroliavimas irgi yra labai įdomus, ar verta jas kontroliuoti, nes priešas puikiai žino tavo vietas, jis yra atsišaudęs, kontroliuotis ir ten puikiai taip pat naikina tavo pozicijas, apšaudo tavo pozicijas ir lygiai taip pat tu gali nukentėti gan stipriai kaip ir priešininkas. Nu, čia yra taktika ir kas gerai, kas blogai, man sunku būtų diskutuoti. Aišku, yra gerų naujienų būtent iš pačios fronto linijos. Aš kalbu būtent apie Zaporižės kryptį. Generolas Tornackis, jeigu neklystų, neskaičiau pavadėtas raidžių, padarė trumpą pranešimą. Tai, kad sunaikinti yra 19 tankų, 5 BMP, ten 2 BTR, jeigu aš neklystu, toliau yra sunaikinta 2 artilerijos pabūklai, 4 SAU sistemos Pion, Uragan sistema, tikrai šitoj krypti gerai pasidarbavo ukrainiečiai. Aišku, pasidarbavo tokie rezultatai pasiekti ne šiaip savo, per parą atliko virš 1455 šūvis iš reaktyvinių artilerijos sistemų atliko į 1455 taikinius. Tai reiškia, į tai skaičiuojama ir gradai, ir uraganai, salvinė sistema, mes nežinau, po kiek šūvių atlikti vieną taikinį, bet įsivaizduokit, kad buvo apšaudyti 1455 taikiniai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kas valandą po 60 šūvių, 60 taikinių yra naikinama per valandą, apšaudoma. Tai tikrai yra gan didelis intensyvumas būtent Zaporižės kryptyje. Kažkur radau informaciją taip pat, kad į valandą atliekama apie 256 artileriniai šūviai iš ukrainiečių pusės. Tai reiškia, iš kurių iš keturių šūvių, tiksliau, vienas yra tikslus, kadangi šauna jie į šarvuotą techniką, tankus, kariuomenės susitelkimo vietas, dalinių susitelkimo vietas, blindažus, vadavietės, tai realiai vienas iš keturių būna tikslus. Tai irgi yra neblogas rezultatas, tai gal taip pat šūvių kiekis parodo apie prasidedančią kontrataką, kaip jinai klasikiniai atrodo, tai būtent pirmiausiai pradeda dirbti artilerija, tada įsivelia pėstininkai, šarvuota technika ir bandoma rasti silpnų vietų priešo liniją. Tai yra klasikinė taktika, taip sakant, špaguojamės ir kur randam silpnų vietą, ten bandom prasilaužti. Vakarietiška koncepcija, daugiau mažiau kalbama, sutelkime kumštį į vieną tašką ir ten smūgiuokim su kumščiu, geležiniu kumščiu. Tai yra tankai, bredliai, nu, šarvuočiai, tankai, šarvuočiai ir judami gilumą. Bet su tuo daug kas, kai kas pasakys, nesutinka, vienas sakys, kad pėstininkai turi daryti prasilaužimą, tai yra klasikinis
Bet man šiai dienai yra žmogus tikrai, žmogaus gyvybė ir kario yra svarbesnė negu technika, todėl aš linkęs laikytis tos koncepcijos, kad sudaryt kumštį ir juos smūgiuoti, pradaryt pralaužimą. Tai bus sustabdyta daug technikos, sunaikinta, bet čia vėlgi yra daug klaustukų. Jeigu jis išnaudos tikrai viską tą, ką turi, tai yra teisingai naudos kontrpriemonės, artilerinės kontrpriemonės, žvalgybinius dronus, tai manau, kad rezultatas galbūt būtų visai ne ką prastesnis, negu darant tik su pėstininkais prasilaužimą. Ta, ką darė Prigožinas, būtent Bachmutė, iš pradžių jisai darė varlę, flangai, centras, visa kita, kai išsitaškė, tada flangus atidavė rusų kariuomenei, reguliarams ir ėjo į centrą. Tai smūgį darė pėstininkais. Bet vėlgi, tai buvo miestas. Dabar prasilaužimas daromas ne mieste, ukrainiečiai nesistengia įti miestus, jie stengiasi apeidinėti flangais, apeidinėti miestus ir tokiu būdu daryti pusėtinus apsupimus. Aišku, rusai šito nemėgsta ir jie tada pradeda trauktis. Tai klausimas ir yra, turbūt ir atsakymas į tai, ar pėstininkai darys prasilaužimą. Aš galbūt manau, kad jie darys šią šitą operaciją, bet aš lieku prie to, kad jeigu turi gerą sudaręs kumštį, dviem, trim kryptim smūgiavai, išėjai į operatyvinį gylį, sakykime, 30-40 km, tada pajungiai korpusus ir jie užtvirtina flangus ir iš ten vysto teritorijos išlaisvinimą. Nu, čia yra mano taktika, ką aš mąstyčiau, ką aš daryčiau su tais, kuriais kalbėjau, tiek su vakariečiais karininkais, tiek su ukrainiečiais, kai kurie pritarė, kai kurie nepritarė, čia yra dvi nuomonės, turbūt niekas nepasakys, kurie nuomonė teisinga. Tai už tai nereikia nei teist, nei smert nieko, tiesiog pažiūrėsim, pamatysim, kaip tai viskas atrodys būtent šitoje vietoje. Tai, kas įvyko prie Malo Takmačka vakar, aš sakiau, sunaikinta 11 leopardų, atsiprašau, suklydau, tikrai ne 11 leopardų, tai buvo dabar 47 brigados judėjimas, sakyčiau, puolimas, puolė vienu leopardu, 5 bredliais ir dviem išminavimo mašinom. Tai, sakykime, jie papuolė į apšaudimą, kadangi Malo Takmačka yra pilkoji zonoje, nuo nulio da, turbūt kokie 5-6 km, jeigu neklystu, reiktų tiksliai pažiūrėti Deep State mapą ir ten bus aiškiai atmatuotas atstumas. Bet įtakos neturi, bet tai nėra nulinė zona, kurią galima tiesiog apšaudyti tankais, pėstininkų ginklais arba pėstininkų lengvaisiais prieš tankiniais ginklais. Tai šitoje vietoje sudirbo artilerija, jinai apšaudė, sustabdė judėjimą, ar sunaikinta technika labai sunku įvertinti, sunaikinta tai turėtų jinai degti, sudegti, sproginėti, bet mes nematėm skrendančių bokštelių, kas buvo būdinga rusiškai technikai, kai pataikė ir bokštelis skrenda, tai yra gražus fejerverkas. Tai šitoje vietoje būtent viso šito mes tikrai nematėme. Matėme sustabdytą techniką, Bredlis atsitraukė, užėmė poziciją, kariai buvo dengiami ugnimi, slopinama ten, aišku, kažkokia buvo būrio pozicija galbūt įrengta, arba stebėjimo postas, iš kurio atidengė vėlgi rusų kariai ugnį ir tiesiog naikino, nes kadangi, tai sakau, tai nebuvo nulinė zona, jinai buvo galbūt 2-3 km nuo 0 ar 5, tai reiškia, nebuvo intensyvaus tiesiog neapšaudimo, bet Bredlis dengė puikiai karių evakuaciją, taip pat buvo panaudoti dūmai, tai, kas labai retai naudojama Ukrainos kariuomenės, jie sakydavo išduoda pozicijas, bet šiam momentui matėm, dūmai buvo išmesti, pridengtas išsilaipinimas iš pažeisto Bredlio ir išėjimas į saugią zoną. Tai vėlgi, sakykime, šitoje vietoje, ką matom, tai yra mūsų vakarietiška rengimo programa, pagal kurią, kai buvo apmokyti, taip ir atidirbo. Reiškia, tai atvykę kariai iš kažkurio vakariečių mokymo centro. Nesakykime, kad tai Lietuvoje mes nerengiam, buvo Vokietijoje ir Britanijoje rengti, jei neklystų, gal ir Olandijoje. Tai vat iš kažkurių vat, šitų mokymo centrų paruošti kariai tą operaciją vykdė ir jai vykdė, sakyčiau, gerai. Technika, kaip sako, nu, pažeista, čia ne jų kaltė, tai yra karas, bet jeigu žiūrint iš kitos pusės, jie sudirbo taktiškai, išsilaipino, niekas nežuvo, jeigu ten kažkoks lengvas sužeidimas, įbrėžimas, tai nieko tokio, jisai gali toliau tęsti savo
jam iškeltą užduotį, padalinys nenukentėjo, technika bus pakeista, aš nemanau, kad tai yra kažkas blogo. Vėlgi, kaip matom, vertinkim iš to puolimo, kas nukentėjo. Pas Rusus 19 tankų, čia vienas tankas, tai santykis artėjom prie turbūt antro pasaulinio karo, kada tigrai išvažiuodavo į mūšio lauką. Aš dabar neatsimenu, kiek ten tiksliai būdavo, turbūt virš 20 tankų sunaikindavo vienas tigras, kad kol jį sunaikindavo. Tai turim panašią proporciją šiai dienai, bet tai nebuvo tankų mūšis, tai buvo artilerija. Reiškia, ją buvo galima užgniaužti, panaudojant jau tą vadinamą strimo stebėjimą, paleidžiant žvalgybinius dronus, tiksliau stebėjimo dronus į gilumą ir žiūrėti, iš kur yra apšaudoma būtent šitą koloną. Ir į ten nukreipti tas pačias artilerijos priemonės, 155 haubicas, arba panaudoti salvinę reaktyvinę sistemą, tai tą patį gradą, tą patį uraganą, galbūt, jeigu matom, kad yra visai vertingas taikinys, tą patį Haimers užvesti į tenai ir sunaikinti tas pozicijas. Tai tokia situacija, kas vyko būtent tenai. Grįžtant vėlgi prie vakarykščio pasisakymo apie Dambas, Novakachovką, ten aišku, daug kas pasakys ir bando komentaruose prašyti, kad jos buvo po antro pasaulinio karo statomos kitaip, kad atlaikytų branduolinį sprogimą. Aš sutinku, kokį branduolinį sprogimą, kokio galingumo turi būti, kad jis atlaikytų, ir klausimas, kurioje vietoje turi būti sprogimas. Jeigu sprogimas yra prieš dambą, tai jinai bet kokiu atveju atlaikys. Tai pirmas dalykas, kad iš, kaip ir kalbėjau, turbūt žmogus bando, tam mačiau komentaruose rašinėt, kad neišmanau, kas yra sprogdinimo darbai. Žmogau, aš esu baigęs sprogdinimo darbus ir žinau, kas yra sprogdinimo darbai, ir žinau, kas yra, kaip yra sprogdinama iš vidaus, iš vidinės pusės, ir kaip yra sprogdinama iš išorinės pusės. Šitoj vietoj buvo sprogimas iš vidinės pusės, tai nereiškia, kad iš vandens pusės. Aš kalbu sprogdinimą iš vidaus, tai reiškia pačioj elektriniai. Aš nematau jos šliuzų, kaip jie įrengti ir taip toliau. Bet buvo mintis tokia, kad šliuzai turėjo padaryti skylę, kur tiesiog pakeltų šiek tiek Dnieprį vandenį, kad ukrainiečiai negalėtų daryti praėjimo. Tai yra taktinis sprendimas, taip jis turėjo būti. Aš manau, kad esu teisus šitoj vietoj. Galima susės, padiskutuoti, bet taktiškai, kada jūs pasižiūrėsite visą nuo Novakachovkos iki Chersono žemėlapį, jūs rasite ten keletą vietų, kur yra labai siauras Dniepras, susiaurėję per salas. Salos jau kai kurios buvo užimtos ukrainiečių. Ten buvo įsitvirtinę ukrainiečiai, kurie puikiai galėjo iš tenai vykdyti pastačius pontonus, pereiti į kontrpuolimą. Ir ta kryptis būtų kai tik tiesi į Berdianską. Tai šito jie įsigando, pirmas dalykas, kai aš sakau, turbūt įsigando dėl to, kad jau vandens lygis buvo pasiektas, antras dalykas, sustresavo, kad nujautė, kad prasideda kontrpuolimas. Tai vat, kodėl tai vyko, čia yra jau kitas dalykas, bet vis dėl to tai yra teroristinis aktas. Ir tai buvo sprogdinta iš vidaus, ir jokie Haimersai tikrai negalėtų paveikti. Jeigu čia bandysite įrodinėti, kad ukrainiečiai, nu, jau apie tai net nereikia diskutuoti, jeigu būtų Haimersas, jisai būtų iš išorės padaręs sprogimą, ką ta Haimersas gali, 90 kg šiai dienai užtaisas, nu, taškinis, nu, visiškas briedas. 90 kg užtaisas iš vidaus pusės, sakyčiau, galbūt kažkurią dalį galėjo pažeisti, bet vėlgi patys ir atsakot, kad jinai buvo apsaugota nuo didelio sprogimo. Nuo didelio sprogimo buvo apsaugota, vėlgi, klausimas, kas, betoniniai užtaisai ar šliuzai. Nes šliuzai tam yra padaryti, kad jie pasikeltų ir staigiai nuleistų vandenį. Šliuzas tą ir atlieka. Tai būtent aš ir sakau, kad elektriniai jinai dirbo, negamino elektrą, bet negalėjo pakelt pačių šliuzų, nes vanduo užspaudė šliuzus, viskas. Tai jie to tokiu būdu bandė sprogdinimo būdu tiesiog nuleisti vandenį. Nuleis vandenį, aišku, šiek tiek pakelt, pristabdyti kontrpuolimą, bet pas juos rankos turbūt eilinį kartą tų, kurie darė sprogdinimus, augo ne iš tos pusės, kaip sakoma, iš užpakalio. Bet yra kaip yra. Ir čia daug diskutuoti apie tai nereikia. Ir veltis į gilias diskusijas. Mes teisūs, jūs neteisūs, jūs nieko nesuprantat, mes čia esam tokie. Jūs irgi galite prisijungti į eterį kažkur, tai padaryti savo apžvalgą. Kodėl labai lengva yra iš šono, atėjau, sukritikavau ir aš čia kietas.
Nu, sorė, būkit kietas, su dideliais kiaušiniais, metaliniais, bet smagu vis tiek, reiškia, žiūrite, jeigu komentuojate, tai yra pliusas, daugiau komentuokit su tokiom savo išvalgom, kuriom galėčiau taip pat atsimušinėti. Nesakau, kad aš esu teisus, aš sakau tai, ką aš mastau ir tai, ką aš matau. Aš matau ne vien tik tai sėdėdamas šiandien Lietuvoje situaciją, aš matau, kas būtent ten vyksta, būtent fronto linijai. Kaip ir minėjau, tikrai nekartą suskraidęs nuo Bachmuto iki Chersono. Tai tas linijas aš puikiai žinau, kas yra nulis, kur yra nulis, kaip atrodo nulis, kaip įrengtos pozicijos, kurioje vietoje stovi apkasai būtent žiediniai gynyboj, kur buvo kariai, kur tik tai sargybiniai stovėjo, kur paruoštos pozicijos, bet nebuvo karių. Tarsi daug ką galima kalbėti būtų, bet kadangi tai yra operatyvinė informacija, kurios nu, negalėčiau turėdamas, kad ir aš ją valdau, ją remtis ir čia dėti į eterį. Tai todėl aš galiu tik tai po tam tikrų veiksmų pasakyti, kad analizuot, kodėl tai buvo, ką aš būčiau daręs ir kaip tai atrodė. Lygiai tas pats prie Malos Takmačkos, aš tenai esu droną praradęs, nuleidęs būtent prie už Malos Takmačkos. Nesakau, kad tam pačiam laukė, kuriam buvo būtent dabar sustabdyta technika, bet tie laukai yra tikrai prašaudyti artilerijos. Kai mes ieškom, taip pat dirbo artilerija, ne į mus, bet ten yra irgi pozicijos įrengtos pas ukrainiečius, kuriuose šaudo. Tai manau, kad reikia uždaryti šitą klausimą. Kontrpuolimas prasidėjo, tai yra vienas taškas, aiškus. Rusų vlogeriai pradeda myšioti. Kodėl myšioti? Todėl, kad pradeda skleisti daug dezos, tai kas man patinka, jų deza labai gerai. Aišku, vėlgi klausimas čia galbūt ir gūras šiek tiek įtakojo, nes, sakyčiau, jeigu gūras įtakoja paskleidimas tam tikrą informaciją, deza labai puikiai sklinda tarp vlogerių. Jeigu, kaip sakau, Budanovas pasakė, Budanovo hebrai galvos skausmas. Mum juokas, ten galvos skausmas. Nu, yra kaip yra, čia yra tokia anekdotinė situacija, bet nieko nepadarysim. Tai sakykime, kiek tikslios informacijos iš to yra, labai sunku spręsti, nes tu turi būti būtent tam dalinį, arba turėti savo draugų, kad suprastum, kas vyksta, arba jeigu pasako, aš žinau, ten keletas dalinių, kurie išvardinti yra pas rusus vlogerius, kad juda išėjo kaip rezervas į kontrpuolimą, tai šiai dienai jie dar stovi susitelkimo rajone ant parengties. Tai, kaip suprantu, vyksta geras informacinis karas. Šiai dienai, sakykime, iki vakar dienos turbūt jį labai gerai pralaimindinėjo, jeigu taip viešoje erdvėje ukrainiečiai. Šiai dienai jie pradėjo jau skleisti informaciją, pasakot, kas vyksta, duoti ataskaitas. Tai iš to mes matom, kad nėra taip blogai, kaip viskas atrodė pagal remiantis rusų info šaltiniais. Viskas. Trumpai apžvelgiau tai, kas yra tenai. Dvi kryptis pagrindinės, tai yra Bachmutas. Bachmutas ir taip turėjo būti kryptis, antra Zaporižės. Bachmutas niekas neina per centrą, kaip ir sakau, bando apglėbti. Takmačkos kryptimi lygiai taip pat bandoma judėti dviem kryptim, jeigu aš neklystu. Bet čia pamatysim, kaip viskas įsivystys. Realiai dabar vyksta žvalgyba ir dar kartą žvalgyba. Žvalgyba mūšių, tai yra, tai daro kuopos lygmens daliniai, remiami tankais. Tai vykdo mechanizuoti daliniai, kol kas desanto aš nemačiau, kad vykdytų desantas tose kryptyse. Gal kažkur, vėlgi sakau, ne visą informaciją pilno lauko, mūšio lauko turi. Tai iš to, ką tu matai, kad tai vykdo mechanizuoti pėstininkų daliniai. Taip kaip priklauso, juos remia tankai, toliau galbūt pradės vykdyti ir BTRG, tai yra bataliono taktinės grupės. Jau yra didesni daliniai, bet jie irgi taip pat vykdys tik žvalgybą. Kada bus rastos kryptis, brigados lygmenyje bus daromas kumštis, sakykime, prasiveržimo ir brigados išeidinės į numatytus rajonus, užduoties rajonus. Kai jos tik tai užims užduoties rajonus, turės išėjai pasijungti operatyvinis lygmuo, tai šiai dienai, kiek informacija leidžia viešoje erdvėje sklandinti informaciją, ukrainiečiai yra sudarę korpusus, tai yra naujas darinys ukrainiečių, pas ukrainiečius korpusas, kurio niekad nenaudodavo, sakykim, tai čia bus dar didesnis iššūkis, kaip suvaldyti visą
situacija, nes pagal amerikiečių taktiką korpusas yra remiamas jau ir aviacija. Šiuo momentu ukrainiečiai aviacijos neturi tą, kurį galėtų paremti. Tai yra tie patys Black Hawk'ai ir A-10 lėktuvai. Tai čia bus labai įdomu, kaip jie suvaldys. Aišku, jie turi gerą artileriją, toliašaudžią artileriją. Tai plius, jeigu išnaudos, kaip dar kartą kartosiu, žvalgybinės priemonės to tolimojo stebėjimo, tai ir sugebės užmigdyti arba nutildyti priešo artilerinę sistemą, manau, prasiveržimas bus geras. Bet čia sakau, reikia palaukti dabar kokios savaitės, būtent šitam minimum kokią savaitę bus špagavimasis, ieškojamas silpnų vietų, po savaitės prasidės didesnė operacija, sakim, savaitės dviejų savaičių bėgę turėtų pradėti batalionai judėti ir po to jau brigados bei korpusai. Tai aš manau, kad mėnesio bėgę mes matysim visai neblogą ar rezultatas, sakykim, kas mes skaitom, geras, blogas rezultatas, bus labai sunku pasakyti, nes šiai dienai jų, kaip matau, tikslas yra būtent atkirsti logistinį kelią iš Krymo. Tai pirmas dalykas, išeiti jie turi į Melitopolį, o toliau turi išeiti į Berdianską. Vat dar kartą pasakysiu, kodėl Berdianskas buvo aktualus ir būtent Chersono perkelos. Ten yra dvi vietos, kaip aš radau, kurios tiko daryti perkelas ir būtent, jeigu būtų persikėlę sunkioji technika remiama, sakykime, desanto dalinių, jinai būtų išėjęs į Berdianską ir ten, man atrodo, jeigu neklystu, apie 80 km būtų tiesiog taikiniui Berdianskai išėjimas, tai nėra toks sudėtingas. Aišku, tas pas nuo Melitopolio sumas yra panašus, tai vat, dabar žiūrėsim, kur pasiduos, ar pasiduos į Berdianską ar į Mariupolį, va čia yra klausimas. Tai manau, mes po mėnesio gero jau matysim, galbūt ne mėnesio, sakyčiau, tolimesnės judėjimo kryptis, 2-3 savaičių bėgiai jau pamatysim realias puolimo ašis. Dabar tai yra tik tai dar kartą kartosios čiupinėjimasis. Ir tik tai mūsų pamąstymai, kur gali būti. O gali būti mums visai naujiena to, ko mes dar nežinom. Ir atsiras kažkokia nauja kryptis, kurios mes net nematėm, negalėjom įvertinti, o jie paėmė ir padarė. Tai vat, laukiam žinių. Šiandien tiek. Dar kartą sakau, prenumeruokitės, jeigu patinka tą, ką darau, nepatinka, apeikit, durnų komentarų galite rašyti, nerašyti, manęs jie neįžeidinėja. Aš žmogus nesu karo ekspertas, dar kartą kartu esu tik virš leitenantas ir sakau savo nuomonę, su Ukrainos karu susidūręs labai giliai nuo 14 metų, gegužės 25, man atrodo, ar 6, kada pirmas buvimas buvo Donecke, tada, kada jie būtent į aruostą Ukrainos daliniai. Tai aš nuo tų dienų su Ukrainos karu glaudžiai esu susijęs. Ir šiam momentui dar kartą pasikartosiu, esu nuo vasario 24 dienos praeitų metų. Taip, dalį laiko praleidžiu Lietuvoje, dalį tenai, bet tikrai frontą išmanau ir žinau ir matau, kas vyksta jame. Nes kadangi dirbu su įdomiu labai projektu, apie kurį dar ankstoka kalbėti, yra pirminė fazė, bet jeigu jisai pasiteisins ir pasileis, duosiu žinot, ką mes darom ir prie ko prisideda lietuviai. Viso. Iki sekančios laidos.